4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, šaunuolis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, palies, 11, 12, 13, 14, 15, atsilenkimus taisyklingiau daryk, naurė paeina. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, maladėts. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, palies, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 5 minutės liko, Deni. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6 išsitiek, 7, 8, 9, 10. Davai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 0, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pilnus atsilinkimus, gražius. Biški toliau rankom priekį paliesk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, palaikai tempą, 8, 9, 10, 11, pusę laiko liko, 13, 14, 15, davai, maladėts, kyli. Davai, Deni. 1, 2, 3, 4, 5, davai, 1, 2, 3, 4, 5, išsitiesk, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, davai palaikai tempą, 12, 13, 14, 15, 2,5 minutės, davai, Deni. 1, 2, 3, 4, tokius ir reikėjo, davai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 minutės, Deni. Dar 2 ratai pilni turi praeit. 1, 2, pilnus daryk. 3,
keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, davai, nulik, dvylik, trylik, keturiolik, penkiolika, davai, kyli, Deni, kyli, na, vienas, du, trys, keturi, penki, davai, pilnus, vienas, du, trys, išsities, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, minutė liko, Deni, baigi šitą ir dar vieną, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika, davai, Deni, dvylika, trylika, keturiolika, penkiolika, kem sekundžių liko, Deni, davai, davai, Deni, kyli, viens, du, trys, keturi, penki, davai, šaudai, vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, davai, guli, vienas, atsilenki pilnai, du, trys, keturi, penki, šeši, keturios sekundės, septyni, aštuoni,